Gyveno dėdukas su bobute ir turėjo gaidžiuką ir vištytę. Bobutė pasiuvo gaidžiukui raudonas kelnytes, o vištytei mėlyna liemenėlė. Džiaugės gaidžiukas su vištyte, laksto po pirkelytę, gaidžiukas gėda vištytė kor-korte. Nusibodo bobutei, atidarė duris ir išvarė gaidžiuką su vištyte kieman. Štiš, ku čia lakštot, man net galvą sopa, eikit miškan riešutauti. Ir išėjo gaidžiukas su vištyte, ėjo ir nuėjo miškan. Ieškojo riešučiukų ir pamatė vieną kekelę aukštai ant lazdos. Lipk tu vištytę, aš galiu naujas kelnytes suplėšyti, sako gaidžiukas. Ne, lipk tu gaidžiuk, aš galiu liemenėlį suplėšyti, bars bubutė. Paklausė gaidžiukas vištytės ir įlipo lazdynan. Skina gaidžiukas riešutus ir meta žemėn, o vištytė liepė žiūrėti, kur jie lėks. Vištytė, kai žiūrėjo pakreipus galvytę, tai riešučiukas kaip lėkė jai tiesiai kyten ir išmušė kytę. Vištytė pradėjo rėkti, kot kudaka, gaidžiukas akytę išmušė, kot kudaka, gaidžiukas akytę išmušė, parbėgo vištytė namo rėkdama. Bobutė vištytė akytę nuprausė, aprišo ir patupdė lovos kampelin. Tada dėdukas pasėmė pušinę, babutė kačiargą ir išėjo miškan gaidžių ieškoti. Rato jau išlipus iš lazdos ir sako, gaidi, kam tu vištytei akitei išmušiai? Aš nekaltas, sako gaidžiukas, kam lazdynas man kelnite suplėšė? Nubėgo dėdukas su babute pas lazdyną. Lazdynai, kam tu gaidžiukui kelnytes suplėšiai? Gaidžiukas vištytė akytę išmušė. Lazdynas sako, o kam mane? Už ką pagraužė? Nubėgo dėdukas su babute pas ošką. Ošką, kam tu lazdyną pagraužėj? Lazdynas gaidžiukui kelnytes sudraskė, gaidžiukas vištytė akytę išmušė. Ošką sako, o kam manęs piemenį neganė? Bėgo dėdukas su babute pas piemenę. Piemenė, kam tu oškos neganiai? Ošką lazdyną pagraužė. Lazdynas gaidžiukui kelnytę sudraskė. Gaidžiukas vištytė akytę išmušė. Piemenė sako, o kam man močia bandelis nepakepė? Nubėgo dėdukas su babute pas močią. Moč, kam tu piemeniai bandelės nepakepiai? Piemeni užkos neganė, užka lazdyną pagraužė. Lazdynas gaidžiukui kelnytę sudraskė, gaidžiukas vištytė akytę išmušė. Močia sako, o kam man kiaulė tešlą suėdė? Nubėgo dėdukas su babute pas kiaulę. Kiaulė, kam tu močiai tešlą suėdėj? Močia piemeniai bandelės nepakepė, piemenė oškos nepaganė, oška lazdyną pagraužė, lazdynas gaidžiukui kelnytes sudraskė, gaidžiukas vištytė akytę išmušė. Kiaulė sako, kajo, o kam vilkas mano vaikus išnešiojo? Nubėgo dėdukas ir babutė pas vilką. Vilke, kam tu kiaulės vaikus išnešiojai? Kiaulės močios tešlą suėdė, močio piemenį bandelės nepakepė, piemenį oškos nepaganė, ošką lazdyną pagraužė, lazdynas gaidžiukui kelnytę sudraskė, o gaidžiukas vištytė akytę išmušė. Vilkas rėkė, o kas mane seną penės? Toli miške atsišaukė vilko vaikai. Mes, tėveli, tave seną penėsim. Mes tau atnešim baroniuką. Mes tau atnešim paršiuką. Mes, tėveli, tave seną penėsim. Pri
primušė, primušė diduką su bubute vilką ir parėjo namo. Ir daugiau nebeleido gaidžiuko su vištyte miškan riešutauti.